aš esu vieną kartą, prieš kelis metus. Aš pirmais metais Lietuvoje. Neatsimenu, iš tikrųjų, gal lygiosiam. Ten, vėl nežinau, aš ten... Žygis nepralaimi pas jį, arba lygiasis, arba laimi. Arba lygis, arba laimi, jo. Kokio marškinėlių numerio negali pasirinkti joks Juventus krepšininkas? 8. Yes. Žydrūno Urbo. Kuriais metais įkurtas Juventus klubas? Prieš 20 metų. 99. Aš mažiau skaičiuosi, bet nespėjau. Aš norėjau sakyti 89. Gal kurie dabar metai. Koks yra paskutinis LKL klubas, kuriame rungtyniavo Vidas Ginevičius? Nevėžis. Yes. Ar žaidžiau prieš jį? Prieš Nevėžį ar Vidą? Prieš Vidą žaidžiau. Kas yra visų laikų Juventus lyderis pagal atkovotus kamuolius, blokuotus metimus ir pelnytus taškus? Vaidas Čepukaitis. O, tai čia tas, kur turbūt ilgiausiai, bet Žydrūno Urbono žaidė. Norėjau sakyti Žydrūnas Urbonas, bet... Kaip vadinasi Utenos futbolo komanda? Utenas... Utenas Vikingai. Utenas Utenis. Yes. Jūsų komandos draugas Vytautas Šulskis yra žaidęs Azijoje. Kokioje šalyje? Libane. Aš sakiau, apie krepšinį nieko nežinau. Ne, nu mes paskui galėsim peržaisti. Biškai kavos dar atsigersim. Taip toliau. Kuris iš dabartinių LKL klubų prie lygos prisijungė vėliausiai? Kėdainiai. Čia dabar prisijungė iš krito, ką čia. Prienai gal? Pasvalys. Oi, aš dabar negaliu sakyti. Jo. Dabar tavo vėlės spėtų. Lietus koks? Va. Marius Runkauskas LKL snaiperio konkursą yra laimėjęs 3 kartus. Ta padaryti yra pavykę dar vienam lietuviui. Kuriam? Sakyk. Nežinau. Tu žinai. Tu turėtum žinot. Aš tai net nežiūriu ten tų snaiperio konkursų. Macijauskas? Man leidžiu, sako, aš pirmavais. Man leidžiu sakyt. Kas treniravo Juventus komandą prie Žydrūną Urboną? Petrauskas. Na, aš tik vardą nesakiau, tu su vardu sakyti. Nu, tu aš iš pagarbos, žinai, buvęs treneris. Kuris krepšininkas praėjusiame LKL sezone buvo naudingiausias Juventus gretose? Gebenas. Yes! Na, tai tu daug žinai apie krepšinį. Nu, tai ką, normaliai viskas. Gerai, apie Uteną domiuos labai stipriai. Ką 2015 metų mažajame LKL finale įveikė Juventus? Ai, aš jau nežinau. Neptūną. Tai kaip tu nežinai? Tavo buvus komanda. Tai 15 aš nebuvau, nežinau. Nu, bet tai... 4-7. Bet jis tiek 4 taškų galvau, tai vis tiek gerai. Nu tai jo, nu tai brema. Jis buvo lygi kova, galima sakyti. Per pratesimą laimėjai.